not gonna just run. What the heck? Vem aqui, gente, gente, já. Vem, cheguei. Gente. É uma troca, Aqui também, Nazar é um. Deu Nazar, passou no Sra. Está. Está. Está sério. Tô indo até pra cima desses dois ali. Ó, eu sou aqui na player. Quem é que tu player, ó? Acho que você não foi com uma. Boa, três. Três players, desgraça. Join. Para no blue. Tu vor că răspunse ar ovne răspunse, Dima. Tu care vă ovne? Tu pasiung, prima. Așa și în cogu imi stai tu pasiung. Iar am gustul ovne răspunse, iar ai? Nu? Koks tu nori būti? Koks tu nori būti? Tu! Čia yra darbuotojas, čia yra kas? Owneris, palauk, Vorkeris, pažiūrėsiu kažką. Vorkeris tikriausiai galės weapon pirkti, Ne, Owneris pirks weapon, tai aš būsiu Vorkeris. Varo. Jo, aš tikrai dabar galėsiu pirkti šautuvus. Aš šautuvus pirksiu, Dima, sorry. Spausk ant tų, Dima. Ateik spausk ant tų. Ajo. Čia tavo yra tas vienas tavo namo. Jau namo mėly. Meteoritai išėjimą. Meteoritai pažiūrėk. Dima, man būk paspaudinėti mygtuką, sustaičiu. Čia galima būdų, nu? Aš jis pašaudyti, gerai, žinok. Tu paspaudyti mygtuką. Gal sušaudysiu pro. Tada visi pinigai man ačiū. Aš bandysiu glastą sušaudyti. Visi pinigai man ačiū. Glastai. Aš tu žmošiu, tu dėl kokių meteoritus metėjai. Metėjai. Aš tu glastą nužudysiu. Ne, aš beveik glastą nužudysiu. Tu nepatikėsi, kiek nieko jam. Ouu. Sakiu, dėk, man pas kokiam. No, please. Dėk. Dima, tu man padėsi? Pasieki čia mi vietom, tu saugiu, ką aš eisiu paspaudinės mygtuką. Tu ką, oi! Aš jau du kilus turiu. Close, I have. Two kilus. I have two kilus. Kodėl tas vis burbulė? Aš duplikator pirksiu tikriausiai už 100 pinigų. Tak iškart duplikator. Aš bėgo. Tu meri? Ne, aš bėgo. Mes iš burbalo visą neišlenda. I have money and cash. Why you running? Say. Aš mūsų bazėjo. Dabar iškart du žinok, iškart du bus dabar. Pažiūrė. Dima, nusijung savo pagaliuką. Ne, aš padrinėjau, žiūrėjau. Nes padrinėjau. Au. Duplikator. Dabar daugiau gausim pinigų iš kartų. Greitų mane, greitų noriu. Ei, kur tu čia mane aptiši? Gerai, varam daug. Man įdomu čia. Einama būtų pamušti su some guys. Some, juk nu, some, these guys. Nu, juk nu. Aš jį tu norėjau. Dima, tu nemirk. A, tu mane šaudai. Wow. Nu, ko tu čia mirėjai? Tu mane nudėjai. Nes tu mane pataikyti, kad tu žiūrėjai. Aš tave mirsiu šiek irgi. Aš tave šaudau. Wow, you suck.
любимą pusę mums sutei. Va, žiūrėk. Sakere, aš norėjau. Ne, ne, to žiūrėjau, tu. Tu mane reikia. Oi, tu, stop. Run. Tavo idėja. My friend. Dimai, iškart, aš nebūjau tik tano, jeigu tu nebūjau ten su tų volų visų, nes turim apsisaugoti ir tą gate house. Žinau. Kad mums nepavoktų. Ką? Tai kad galėsiu laukti milijoną valandų, kol gausiu. Dima, mes gaunu, tu įkreiti pinigų, kad tu nepartiesi. Aš noriu pasimti pinigų kažką greitai. Jie kažką neprasku. Dima, ko nekalbėm. Gerai, aš jau greitai nukau. Labai žiūrėjau panuktuką. Dabar double money gausim daugiau. Mes double money gaunam. Double money. Jokio money gaunam. OMG. Mūsų money. Aš dėjau tik vat. Aš jau. Ei, kažkas šaudo. Kui greitų sušaudėm, taip? Aha, nes mes labai šaudėm. 2500. Mums reikia 500 iš tikrųjų. 500 čia. Taip, brūnų kompanijų. Aš tam apie teorų šaudų brandą. Gerai, kad mes taip pat... Veik on here ateina. Ei, žinai ką, apie tą hackinamą, kur aš sakiau, kad bandžiau hackinti, bet man išėjo Dima. Dima. Žiūrėk, paspeigia. Dima, tu atsimeni, kur man neišėjo hackinti, pasakiau. Tai žinai ką, aš neišėjo ir žinai ką parašė man. Get out with that crap. O, taip, ne šit dama serverį, bet tai parašė žmogą. Da. Aš pagalvau, čia buvo playeris. Čia aš nupirkau Dima, tai. Aš pagalvau, čia buvo playeris. Aš dar vieną galiu nupirkti, gal tu 500 turėjo pinigų. Aš dar turiu 500 gal. Kad dar buvau kažką vyks. Aš norėčiau tą kompanerį nupirkti. Va? Matai viršui fainis kombiner, aš noriu jį nupirkti. Dima, aš noriu tau parodyti vieną sekretą. Bet man reikia gate house, man reikia gate house. Man reikia gate house. Aš nudėsiu, nu, papala. Na, šalį, manęs taip. Dima, na, pakaka. Na, tos nužudė. Mane mužudė, bet aš jau mužudėjau. Dėjom, tie durniai. Mums reikia greičiau pirk gate house ant sniegų. Nu, jo, gate house. Gate house. Gate house. Tu su tais gali šauti, žinok. Žinau. Nužudžiu tą žodžiušalę atlaidą. Gerai. Dar vienas tai. Kiek tu turi? Aš parodysiu tam vieną gerą. Aš tam vieną gerą parodysiu. Sam secret. Geras labai yra, labai geras. Kad tu galėtum perlipti per kitus, jo, tikrai perlipti per kitus, per sieną, aš nežinau, ar tikrai išėjau, bet tikrai galvoju pats išėjau. Tik kad pirmą gate house'ą man reikia. Taip, aš dabar turiu laukti, kai gausiu pinigų. Gerinsiu, o tu rūpyk ant to.
Da, nu, băi, de atent. Ce-i Atena? Atena? Nu zic, tu ăsta în ce? Ai cu care să-ți vau, nu-mi părcu? Dima, ce mă mă vietă, joc. Ei, că kita pusė. Kita pusė, Dima, ten tavo yra. O čia mano, tik atva. Marei, man tos pažiūrėtum. Ateina? Ateina, Dima, ateina. Taip? Ateina, ateina. Gelbėkis. Aš nužudėjau iš kart vieną jau. Ką? Aš jį pataikiu su Kenimu. Aš jį pataikiu su Kenimu. Ačiū. Ei, nu toks tikslus. Mačiau, Dima. Geriausias toks. Kaip, pavarėm gerai? Aš pinigus gerai. Gerai, aš gal šį galtą. Padėjame, atėjau. Hit house apir, hit house apir. Ar dar tik 600 turiu, alo? Hit house. Ar dar tik 600 turiu? Ei, what the heck? Mama, ne mama. Dima. Dima, aš to ne mama. Žinau. Aš tuoj turėsiu du, aš turiu, aš galiu tavo spri. Aš tu galiu priklaus. Gerai, aš tu nupakau gatehouse'ą. Jau, dabar parodysiu tau vieną gerą glitch, ne glitch, bet secretą, žinau. Gerai, Dima, pažiūrėk. Nu, pažiūrėk, Dima, kokį klinčią. Ja? Aja. Izu, aš nežinau. Va, taip, va, taip. Nu, čia net nesigas. A, mums būtų nėra tokot. Tikrai, kad niekam neparodė mums glitšą. Aha, nu gyriu. Ups. Čia mums tup. Plartoj, man samdau. O, Nvidia, čia pūs. Dima, sau, Dima. Help me. Help. Koks mama? Mama, tam, mama, tam. Mama, čia. Aš jau mėgų, gal pasakyti kokius? Fū. Dima, žiūrėk, ar turi pinigų. Yes. Grįžau. Ką pralaimu? Dima, mano money, aš jos išnaudojau. Dima, dabar ant to taupyko. Jei. Money. A gild, kada tu pagaliau šitą nupirksi? Vienas dar. Mums reikia tam dar daugiau. Dar kada. Kas yra? Uždirbti, padaryti tą glitšą, ne glitšą, bet žinai tą secretą. Tai ne secret, šiandien. Daug ką žinau, žinau. Mano čia secret, čia mano secret, nieko nesakyk. Visi žino, jau? YouTube'as žinau, ką dabar? Aš bandžiau ant kitų žiūrėti, kad man išėjo, aš galvoju šiaip man. Aš noriu į viršų ten. Reikia tai... Reikia kažkai ten. Yes! Mane leidžia užlipti čia, žinok. Vat, išlipau. Dabar man reikia ten, vat, išlipau. Reikia kažkai... Mama, kur tu išvažiuoji? Dima, pažiūrėk. Kutu. Dar ką? A gerai, nutrik šitą.
Atsiprašau, ai, saugu jau. Gerai, pamiršau, kad jau. Neturiu pinigų. Tūkstantį 400 skin. O, jau daugiau. Laim, taip nesako. Antra kalbė visimus. Jei! Šitas labai vertingas yra, žinok. Jo, jeigu pataikai, suvedinėjai žmogų. Jo. Vau, išėjau į savo. Vau, koks stupid esu. What? Ai. He looks real sustainable. Look at your power. I'm from Russia. Dima, конечно. Dima, поняк, аж как он все происходит. Что даром? Я не буду так. Побег самоветы, Дима. Вау, ты на дамже на этом. Вот, погалёв. Сел и самовет. А где там? Ой, сын, он все бегут. Ай! Ну покачи. Я что? Я галией ты, я и сон. Смотри, кто его тузан чаира? Как? Кто его тузан чаира? А ты кибазу? Ой, вау, беру. Там, ну да. Как? Look at your money. Look at... Вау, куда ты у меня спинимой побери? Boy, a new stuff. A new stuff? Yay. О, шугас. Вау, а сейчас так пойдем. Есть сам, а ты с гуду пыль. Кэсси. А с каскайп чьи-то, мол. А еще каску. Кэсси. I literally just in the casting. I literally really, really, really. Кашкас еще один рокет. Приехал мама киллов. I have 10 kills already. Чем мне киллы? А что ты там киллов? Чем мне киллы, алло? Как? Чем мне киллы? Ты мне 10 карты. Билли. Ай, ты мама. No, no, motherfucker. Лол, брога, сейчас я... Как ты еще раз, Айна? Ты же не супер. А сейчас с Урлдоном Кастом. Как ты там видишь? А сейчас я мушу, Русис.
You leave me? I'm killing some guys and look at my kill. I just killed some. Espero que por casa no pero espero por su mano. Вот офигенно, ай, чё, первый, Дима, стрельни от удар, оценил. А что не оценил, Дима? А что всё? Да, офигенно. Да, фото нашёл. Давай, пошёл уже. Давай, бегнал. Что нашёл, Дима? Кто нашёл, блин? А что вы их мерил, картоны? Ты ещё, ты ещё. Блин, ты ещё. Подписывайтесь на канал, подписывайтесь на видео, подписывайтесь на видео.